Sveiki, gerbiamieji Bitlokiaus žiūrovai. Sveikinimai jums kalėdų proga tiesiogiai iš apsnigto Rietavo. Na ir žinoma, kaip aš galėčiau neišpildyti mūsų konsoliaus Dariaus palinkėjimo, kuris buvo toks, kad kalėdos bus daug linksmesnės, jeigu nosi pasišaldysi šitam kalėdiniam snege, tai nusikastęs biškį sniegą, būtent tai ir padarysiu. Iš tikrųjų daug linksmiau dariau. Ačiū tau už nuostabius linkėjimus. Uhu!